Vilniuje įsikūrusiame estetikos centre Kosmedija galima išbandyti Kanados kompanijos Alexandria Professional naujovę plaukelių šalinimą cukrumi – body sugaring. Čia viešėjo Kanados kompanijos Alexandria Professional prezidentė ir įkūrėja Lina Kennedy. Moteris sukėlusi tikrą revoliuciją grožio industrijoje ir sukūrusi naują plaukelių šalinimo metodą. Paklausta, kas paskatino šį atradimą, ponia Kennedy pajuokavo, jog jo nesisavina. Moteris jau labai seniai norėjusios turėti plaukus tik ant galvos, ant akių ir blakstienų. Gyvenimą pakeitusi idėja ją aplankė sunkių laikotarpių, besigydant labai rimtas traumas. Noras sukurti naują produktą suteikė jėgų sveikti ir imtis veiklos. Paprašyta išvardinti, kuo cukrus pranašesnis už vašką, ponia Kennedy pateikė begalės argumentų. Švelnus, draugiškas odai, nėra karštas, nes tepamas kūno temperatūros. Cukraus pasta nuima ir trumpiausius plaukelius. Jie galima depiliuoti visą kūną nuo galvos iki kojų. Cukraus pasta yra higieniška, nes joje nesidaugina mikrobai. Šią procedūrą galima atlikti net jautriai odai, nes pasta pagaminta iš natūralių ingredientų ir neturi šalutinio poveikio. Jos nuomonė tai paslauga atitinkanti kainą ar net ją pranokstanti. Plaukelių šalinimas cukraus pasta neskausmingas. Ponios Kennedy klientai procedūros metu skaito knygas, rašo žinutes ar net užmiega, ko tikrai nepasakytume apie vašką. Alexandria Professional produktai unikalūs, neturintys analogų. Jie saugūs, higieniški, natūralūs, tausoja odą. Ar populiari ši procedūra Amerikoje ir Kanadoje? Well, I can tell you, it's extremely popular in North America, but it's becoming equally popular across Europe. Aš galiu pasakyti, kad ji labai populiari Šiaurės Amerikoje ir sparčiai populiarėja Europoje. Šiuo keliu jau eina 16 šalių, o 15 dar laukia 2011 metų. Net nekyla klausimas, ar nurungs cukrus vašką. Klausimas kyla tik kada. Tai labai saldi revoliucija. Sako ponia Kennedy. And every week somebody somewhere in the world is getting trained. It's just a question of time. It's a very sweet revolution. Visos, kas bandė depiliaciją vašku, sutiks, jog plaukelių šalinimo cukraus pasta verta išbandyti jau vien dėl to, jog tai neskausminga. Cukrus neprilimpa prie gyvų odos ląstelių, nes jos yra drėgnos, o cukrus yra tirpus vandenyje. Jis išrauna plaukelį ir pašalina negyvas odos ląsteles. Cukraus pasta taip pat saugu tepti ant sausos egzemos ir psoriazės pažeistų odos plotų, varikozinių ar voratinklinių venų zonose. Cukrus mažiau traumuoja odą. Jis yra pakankamai švelnus odai ir todėl jį galima tepti pakartotinai, kai reikia išrauti trumpiausius ar net šiurkščiausius plaukelius, nepažeidžiant odos ir nesukeliant jos sudirgimo. To nepasakytume apie vašką. Cukrumi puikiai depiliuojamos ant akių, nosies ir ausų zonos. Naudojant ponios Kennedy sukurtą metodiką, plaukeliai nenutrūksta. Pasta apgaubia plaukelio kamieną ir jis tampa lankstus. Patekusi į folikulo žiotis, pasta sudrėkina plauką ir taip palengvina ir sušvelnina plauko išrovimą natūralia jo augimo kryptimi ir neskausmingai. Kartojant procedūrą, plaukelio folikulas pradeda nykti. Kadangi cukrus gali išrauti trumpiausią plaukelį, tampa įmanoma, kad jis bus išrautas ankstyvoje anageno fazėje ir netauks. Jau po kelių procedūrų galima džiaugtis puikiais rezultatais. Look at this. So fantastic. Pažiūrėkite, kaip fantastiška. Net odos spalva skaistesnė. So don't wait. Tad nelauk, būk cukruotas jau šiandien. Visi, norintys išbandyti plaukelių šalinimo cukraus pasta body sugaring būdą,
kviečiami į estetikos centrą Kosmedija, įsikūrusi Vilniuje, Pamėnkalnio 34B. Čia laukiamos ir kosmetologės, norinčios išmokti šios grožio procedūros subtilybių. Daugiau informacijos www.kosmedija.lt.